Labas, mano vardas Aušra. Aš esu Vika. Mano vardas Greta. Denisas. Andrė. Aš esu Rūta Ostrovskaja. Mano vardas Ivan. Kaip gali pristatyti ex-gydytoją? Emigrantas. Veikiantis žmogaus teisų srityje. Sociologas. Darbas su jaunimu. Organizuojantis trans žmonių savitarpio pagalbos asociaciją. Meno lauko žmogus. Tau čia gali baisiai žiauriai skambėti. Social activist. Man patinka visi gyvūnai, bet labiausiai katės. Labai geras, nežinau, kad verbuojam vaikus, bet... Kad turėtumėm rimtesnės pajėgas ir Sorošas pagaliau pradėtų mokėti pinigus. Ne, aišku, gali kas nors blemba rimtai priimti šitą. Nežinau, gal čia šiek tiek radikalus pabūsiu, bet manau, kad tos propagandos yra daug, bet ne iš LGBT plus žmonių pusės. Suteikimas žmonėm žinių apie tai, kad jausmų yra įvairių, žmonių yra įvairių, tapatybių irgi yra įvairių. Ir nereikia kažkaip apsiriboti, kad žmonės turi būti būtinai tik kažkokie, o ne kitokie. Mes gyvenam 21 amžiuje. Norėsit šnekėti su savo vaikais apie tai ar nenorėsit? Nuo 7 metų jie gali prisigūglinti visko, ko jūs norit ar ko nenorit. Tai gal tiesiog reiktų jiems teisingą žinutę su nestereotipais paremtą paduoti informaciją. Aš praktiškai iki 19-20 metų savo net neleidau pagalvoti, kad mano seksualumas yra nenorminis. Ir mane tai vedė ir į savidestrukciją, ir į alkoholio vartojimą, ir nesveikus santykius, kurie man tikrai gadino emocinę sveikatą. Ir tam, kad aš iš to išeičiau, man reikėjo labai daug laiko ir atsitiktinumų. Tai iš esmės, jeigu ta informacija jaunus žmonės gali pasiekti anksčiau, vadinasi, kad mes rūpinamės jų ir emocinę, ir seksualinę sveikatą. Jeigu mes apie tai nekalbėsim, nereiškia, kad tai neegzistuoja. Tai čia tiesiog vaikui pasakyti, arba jaunam žmogui pasakyti, kad ieškok savo kelio, tai aš nelaikau to propagandą, tiesą pasakius. Jauni žmonės, būdami paaugliai, arba gal ir ne jauni, galbūt ir pusiaukeliai gyvenimo, matytų, kad yra žmonių, kurie nebijo kalbėti, kurie turi ką pasakyti, kurie nesislapsto, kurie yra lygiaverčiai visuomenės nariai. Tai yra labai svarbu tiesiog demokratijos suvokimui. Leisti netgi ir vaikams mokykloje suvokti, kokia visuomenė yra spalvota ir kad tas visas jos spalvotumas, jis nėra neigiamas dalykas. Kai tu jau viduj žinai, kad viskas yra iš tikrųjų tavim gerai, tai jas nereikia gydyti. Jaučiausi saugiai erdvėje, kur galiu atvirai kalbėti apie savo jausmus. Aš netitinku normų. Aš esu stora, pusplikė galva, yra pakankamai aišku, kokią aš poziciją užimu sociume, plus lesbietė, jeigu aš einu su partneriu ar mergina, tai irgi tu turi visada būti kažkaip būt sąmoninga, kas yra aplinkui. Tai tokie, ypač vaikštant su partnerė, tai yra maži aktyvizmai realiai, laikytis už rankų. Tai yra tas, kas aš esu, tai yra mano identiteto dalis. Vien tik tai, kad aš drąsiai einu ir sakau, ne tai, kad provokuoju, bet sakau dalykus ir sakau, tai mano ir rodau ir sieju tai su menu, su savo veiklom. Galų galia, kad šiandien aš atėjau pas jūs, tai irgi rodo, kad aš noriu padėti arba kažką tai padaryti. LGBT plus žmonės išvyksta iš Lietuvos dėl to, kad tiesiog tikrai daug paprasčiau yra gyventi kažkur kitur, kur galbūt žmonės turi jau kitokį supratimą ir įstatymai yra kitokie ir gali gyventi patogiau, jaustis saugiau, bet aš matau vis tiek prasme būti čia ir organizuoti su žmonėmis kitais, kad kitiem LGBT plus žmonėm būtų saugiau ir patogiau gyventi ir tuo pačiu, kad ir apskritai mūsų visuomenė taptų galbūt labiau draugiška vieni kitiems ir labiau solidari.
pabandyti taip nelabai provokuojančiai tiesiog suprasti, kokia žmogaus nuomonė ir tada tu numanai, kokia gali būti reakcija. Man atrodo, savęs įsiklausyti, kiek tu esi tam pasirengęs, sukaupti drąsos ir man atrodo, kad tą reikia daryti gana greitai, nes tu labai užsiveli pats savyje. Jeigu šeima iš pažiūros visai šnekanti apie socialinės kažkokias tai neteisybės ir jautriai šnekanti, tai tas saugumas turbūt kitoj vietoje yra. O jeigu tu girdi nuolatinius homofobinius įžeidimus ant žmonių į teliką, į radiją, į kažkokias akcijas, tai tada tas saugumas kitoj vietoje. Būna patarimų, kad čia svarbiausia atsiskleisti, nesvarbu, kiek tau ten metų ir kaip tu jautiesi ir viskas bus gerai, bet aš manau, svarbiausia yra visada galvoti apie savo saugumą, jeigu tu, tarkim, priklausai nuo savo šeimos ir jauti, kad gali būti reakcija priešiška. Kiti žmonės taip gali užgauti, galbūt ne visi palaikyti, tačiau bus didžioji dalis kitų žmonių, kurie palaikys.